Labadiena, mėly organizatoriai ir dalyviai. Tai pirmiausiai noriu dėkoti, kad surinkta konferencija tokia tema. Kaip ir patys, man atrodo, konstatavot, nėra per daug politinių diskusijų šitoj sferoj. Ir kažkaip partijos eidamos į rinkimus, man atrodo, ne vienu atveju nebandė reikšmingesnių rinkėjų palaikymo gauti už kažkokias idėjas transporto politikos srityje. Na, atrodo, kad tai yra lik palikta tam biurokratiniam aparatui tas rytis. Bet matom, kad problemos kaupėsi ir politikai matyt neišvengs atsakymų į sudėtingus klausimus. Na, Seime mes kažkaip chaotiškai prie tos ryties čia prisiliečiam. Paskutinis prisilietimas jums turbūt gerai žinomas - metro koncesijos įstatymo projektas. Aš buvau vienas iš nedaugelių pasisakiusių prieš ir skeptiškai vertinančių tą projektą, nors įtikinėjimų sulaukiau turbūt daugiau negu dėl bet kokio kito projekto. Tai čia jam nebuvo daug skirta dėmesio. Bet manau, netiesiogiai tai buvo paliesta. Na, aš asmeniškai manau, kad bent Vilniaus viešojo transporto reikalus iš esmės galima išspręsti plėtojant esančias troleibusų autobusų sistemas, pasirenkant modernesnius, vis atsirandančius rinkoje. Ir nematau šiandien tokios ypatingos būtinybės ar eiti tramvajaus ar metro projektą, kuriam turėtume matyti neišvengiamai atpjauti nemažą europinių pinigų pirago gabalą. Na, būtų puiku, jeigu ten ES struktūros atsirastų kažkokie tiksliniai finansavimai tokių objektų, kur jau neimtų iš bendro Lietuvos katilo, kaip sakykime, yra su Rail Baltica 2. Nors yra taip pat abejonių ir dėl to projekto ekonominio atsipirkimo, bet kažkaip, kai čia yra atskiras finansavimas, taip kažkaip turbūt visi lengviau žiūri ir dar priedo čia yra geopolitinė svarba. Taip, bet Vilnius, kaip suprantu, dabar tam tikroji nežinioji dėl tų visų viešojo transporto projektų ir ko gero, iki rinkimų tam tikra nežinia ir bus. Savivaldos rinkimų turiu galvoj, bet dabar ir čia susirinkusiem ir Vilniaus visuomenė, aš manau, yra gera proga iš Vilniaus politikų einančių rinkimus klausti konkrečiau, aiškiau dėl viešojo transporto reikalų. Tai ir mūsų partija, aišku, mūsų Vilniaus čia sąrašų atstovai turės į tą klausimą atsakyti. Dabar, kad ir dėl to paties metro projekto, aš net ir negalėčiau atsakyti, kokia mūsų partijos pozicija, nes dalis mano kolegų labai aistringai balsavo už tą. Na, negirdėjau labai daug pritariančių, o gal ir iš vis negirdėjau tramvajaus projektui pritariančių, bet susigundžiusių metro idėja, tikinčių koncesijos čia tokia perspektyva yra ir... Na, nežinau, ar aš sugebėsiu tikinti, kad jie klysta. Dabar kas čia buvo išdėstyta dėl europinės paramos prioritetų? Man atrodo, kad viskas yra neblogai suplanuota. Žinoma, kai greta neužrašo skaičių, kiek kuriam dalykui, tai negali taip tiksliai pasakyti. Dar neaišku ir patiems planuotojam. Bet čia kažkokių didelių pretenzijų neturėčiau. Man atrodo, visi reikalingi dalykai yra tose priemonėse paminėti. Tai palinkėsim tada susisiekimo ministerijai, kuo prasmingiau jau eiti į tą detalizavimą. Na, o dėl vietos to viešojo transporto, na, yra tam tikra dilema, kiek mums bandyti kažką dar reglamentuoti bendrai įstatymų lygių, nu, taip sakant, centrinių lygių, kiek viską palikti savivaldai. Kaip jau nuspręs, taip nuspręs. Tai aš vėlgi tokio tvirto atsakymo neturiu. Galbūt tolimesnėse diskusijose ką nors patarsit. Kur matytumėt, kad
reiktų bendrai reglamentuoti visai Lietuvai tam tikrus principus. Na, čia kai kurie pranešėjai taip akcentavo tos politikos principus, liberalų į kairį. Na, aš galbūt labiau kairiajam atstovauju, nes nieko nesusiūlęs privatizuoti čia šitame sektoriuje. Priešingai, praėjusioje kadencijoje teko Seime stabdyti sumanimą liberalizuoti geležinkelių sektorių ir eiti tą privatizavimą, nes kaip tik mano ir Stankevičiaus pataisa buvo kitokia negu vyriausybės ir mes pasiekėm, kad mūsų pataisa buvo priimta. Bet iš Europos vis ateina naujos iniciatyvos liberalizuoti geležinkelių sektorių ir tikrai Lietuvai nelengvai tenka kovoti, ieškoti sąjungininkų, kad tam priešintis. Yra tam tikras paradoksas, nors pamatoma, kad ten, kur yra giliai liberalizuota, yra blogesni ekonominiai rodikliai, bet vis tiek Europos siūlo. Tai čia, matyt, liberalizmo idėjos yra gajos, nes yra privatus interesai, kurie jas sugeba efektyviai atstovauti. Tai kągi, aš čia taip padrikai kažką pašnekėjau, bet savo naudingų žinių tikrai pasisėmiau, o kažką dėstyti jum dar šiuo momentu, matyt, nebūčiau pasiryžęs. Ačiū už pasisakymą, taigi džiaugsmingai skelbiu pertraukėlę.